Jis buvo viena iš kertinių 20-o amžiaus fortepijoninio meno figūrų. Pianistas, pedagogas, kompozitorius, kuris gimė Lietuvoje, Žasliuose, 1870 metais, kuomet Lietuva buvo carinės Rusijos sudėtyje. Na, o mirė jis 1938 metais Niujorke jau kaip Jungtinių Amerikos valstijų pilietis. Holokausto jis nesulaukė, tačiau ši figūra simbolizuoja, kokia turtinga buvo litvakų muzikinė kultūra. Kiek mes turėjom puikių pianistų, kompozitorių, pedagogų. Ir vienas iš tokių, Leopoldas Godovskis, kuris užima ypatingą vietą fortepijono meno istorijoje. Jis buvo puikus pedagogas, ištobulinęs savo fortepijoninį meną. Jis buvo pirmasis pianistas, propagavęs natūralų rankos svorį, atskirų pirštų nepriklausomybę, o ypač kairiosios rankos išvystymą. Jį dažnai vadindavo pianistų pianistas, Buda prie fortepijono, ponas Dievas, kairiosios rankos apaštalas. Tokiais epitetais buvo vadinamas šis legendinis pianistas, kompozitorius ir pedagogas. Svarbiausi jo bruožai – tai intelektualumas ir kameriškumas, kaip atsvara 19 amžiui vešėjusiam romantiniam jausmingumui ir nevaržomam pianisto virtuozo diktatui. Tęsdamas romantizmo fortepijono mokyklos tradiciją, Leopoldas Godovskis buvo labai racionalus, autentika ir įvairiomis kultūromis besidomintis menininkas. Taigi, mūsų šis renginys tai yra kelionė su Leopoldu Godovskiu, kuri prasideda Lietuvoje Žasliuose. Na, o keliaudami su jo muzika, mes aplankysim ir Vokietiją, Vengriją, Prancūziją, Airiją, kurių žinomiausia liaudies muzika iš Godovskio natų puslapių skambės šiame vakare koncerte. Kai Leopoldui buvo 1,5 metų, jo tėvas, gerbiamas gydytojas, mirė choleros epidemijos metu. Neturėdami iš ko gyventi, motina Ana su sūnumi persikėlė į Širvintas ir kur vėliau draugų padėdami persikėlė gyventi į Vilnių. Ir ten mokėsi Godovskis muzikos, deja jam tėvai nepadėjo, kadangi jie nebuvo muzikantai, kaip pavyzdžiui Jaša Heifetzas, puikus virtuozas pasaulinio garso smuikininkas, kurio tėvas net kartu studijavo konservatorijoje, kad padėtų, nes labai mažas vaikas įstojo į konservatoriją. Bet apie jį trečiojoje mūsų dalyje po metų kalbėsime apie Jašą Heifetzą. Taigi, sugrįžtant prie Leopoldo Godovskio, jis pats viską pasiekė. Savo pastangomis ir būdamas 9 metų jau atliko koncertinį turnė po Rusiją ir Vokietiją. Vėliau mokėsi groti fortepijonu aukštojoje muzikos mokykloje Berlyne, tačiau šiek tiek patyręs tokias antisemitines nuotaikas, jis nebaigė Berlyno aukštosios muzikos mokyklos. 14-metis išvyko gastroliuoti į Šiaurės Ameriką, kur atkreipė dėmesį kaip ypatingai aukšto lygio pianistas. Pirmasis solinis koncertas įvyko 1884 metų gruodžio 7 dieną Bostone. Kitais metais jis jau skambino New Yorko kazino koncertų salėje. Gastroliavo Kanadoje. Grįžęs į Europą, koncertavo Londono ir Paryžiaus salo. Studijavo Paryžiuje pas garsųjį kompozitorių Camille Saint-Saensą. O kai antrą kartą išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, dėstė Filadelfijos konservatorijos fortepijono skyriuje New Yorko muzikos koledže. Buvo taip pat Čikagos konservatorijos fortepijono skyriaus direktoriumi. Nuo 1900 metų pabaigos, jau 20-ajame amžiuje, jis jau gastroliavo Europos šalyse,
Tačiau galutinai įsikūrė Amerikoje, Austrijoje taip pat dirbo, Austrijoje jis netgi buvo gavęs imperatoriško profesoriaus titulą, jam buvo suteiktas, dėstė Vienos muzikos akademijoje, taip pat vis gastroliavo, vis važinėjo po įvairias šalis. Jis su savo žmona buvo labai svetingi. Jų namai visada buvo pilni įžymių žmonių, tarp kurių jų draugai, kuriems rengdavo koncertus, gruodavo jų kūrinius. Dukra prisimena, kad jų namuose buvo tokie garsus garsenybės Ignacas Paderevskis, Fiodoras Šaliapinas, Fricas Kreisleris, Enrikas Karuzo, Miša Elmanas, na, o Sergejus Rachmaninovas, Artūras Rubinšteinas, Jaša Heifetzas, Pablas Kasali ir Igoris Stravinskis, Džordžas Geršvinas, Čarlis Čaplinas, Albertas Einšteinas buvo nuolatiniai Godovskių svečiai. Kai gyveno Europoje, pas juos lankydavosi ir Sergejus Degilevas, Morisas Ravelis ir kiti. Manoma, kad jo muzika padarė įtaką Raveliui ir Sergejui Prokofjevui. Taigi, jį visada traukė ir gimtinė, jis vis norėjo grįžti į Žaslius. Ir vienas žymiausių žydų žasliečių yra būtent pianistas, muzikantas Leopoldas Godovskis. Žasliuose gimusi pianistą Leopoldą Godovskį amžininkai vadino kairės rankos apaštalų ar fortepijono Buda. Senose nuotraukose mes dažnai matome, Godovskis fotografuojasi kartu su Albertu Einšteinu arba su Čarliu Čaplinu. Jie buvo draugai ir palaikė ryšius, tai buvo, to žmonės tarsi visi žino. O vat Leopoldo Godovskio vardas yra ir Lietuvoje ne visada žinomas. Kaip tik tai praėjusiais metais buvo minima 100 metų, kada atsirado siena, demarkacinė linija už Vievio tarp Kauno ir Vilniaus, tarp Lietuvos ir Lenkijos. Ir šita demarkacinė linija prieš 100 metų jinai atskyrė Lietuvą nuo Vilniaus, nors pagal konstituciją ir kitus dokumentus Lietuva visada laikė, kad jos sostinė, istorinė sostinė yra Vilnius. Tačiau dėl to Lietuva protestuodama jinai nutraukė visiškai diplomatinius santykius su Lenkija. Ir toje vietoje, kur yra Vievis, geležinkelio bėgiai buvo visiškai nuardyti, kad negalėtų jokie net traukiniai negalėtų važiuoti. Keliai, kurie vedė čia, jie taip pat buvo perkasti. Ir nebuvo jokių diplomatinių santykių. Ir žmogus tiesiog negalėjo gauti vizas ir keliauti iš Lietuvos Lenkiją, nukeliauti į Vilnių. Dėl to atvykęs į Vilnių, jis tikėjosi patekti į Žaslius, tačiau negalėjo patekti, kadangi negalėjo gauti užsienio pasų. Būdamas 9, Leopoldas Godovskis koncertavo tuometinėje Rusijos imperijoje, 12 studijavo Berlyno aukštojoje muzikos mokykloje, o išvykęs koncertuoti į Ameriką užkariavo didžiausias pasaulio scenas. Tikėkime, kad Žasliuose kada nors atsiras ir gatvė pavadinta pasaulinio lygio muzikanto vardu.